Norėčiau trumpai pasidalinti žodžiu, kurį viešpats įdėjo į mano širdį apie tai, ką jis priverčia, apie ką priverčia vis ir vis susimastyti mane. Norėčiau apie tai jums papasakoti, jums, mylėjai, Dievo tautai, Dievo bažnyčiai. Atsiverskime visi pirmą Jono laišką, 4:7. Pirmas Jono laiškas, 4:7. Mylimieji, mylėkime vieni kitus, nes meilė yra iš Dievo. Kiekvienas, kuris myli ir gimęs iš Dievo ir pažįsta Dievą. Kas nemyli, tas nepažįsta Dievo, nes Dievas yra meilė. Apaštalas Jonas šiuose žodžiuose išdėstė mintys su paraginimu, kurio pagrindinis tikslas yra meilė. Šis žodis ir mums yra dažnai girdimas kiekvieną dieną mūsų gyvenime. Nedrįščiau pasakyti, kartais jau būna ir naudojamas ne pagal paskirtį. Šio pasaulio kartais ir mūsų. Ne visą laiką pagal. Ir daug įvairių pamokslų esate girdėję apie tai, kaip reiktų mylėti, kaip nemylėti, kas tai yra ir taip toliau. Bet noriu trumpai pasididinti tai, kame viešpas man parodė. Mano širdies tikrumą ir kaip aš myliu. Turbūt visi suvokime, ką reiškia žodis meilė. Kiekvienas vis savitai ir skirtingai. Bet kažkiek apibrėžti žodžio meilė prasme galima perskaityti laiške korintiečiams 1 laiško 13:4. Mes visi žinome šiuos žodžius apie meilę. Meilė kantri ir maloni, meilė nepavydi, meilė nesigiria, neišpuiksta. Ji nesielgia nepadoriai, neieško savo naudos, nepasiduoda piktumui, nemasto piktai, nesidžiaugia neteisybė, džiaugiasi tiesa. Visa pakenčia, visa tiki, viskuo vilėsi ir visa ištveria. Meilė niekada nesibaigia. Kažkaip šią eilutę visada naudojau kaip apibrėžimą apsakyti meilį. Tik kažkaip reikalavimus taikiau daugiau kitiems negu savo. Jie turi mane taip gražiai mylėti, kaip čia prašyta, gerbti, kantriai, nuolankiai, padoriai. Tai buvo daugiau skirta vertinti pagal šią prizmę kitus žmonės, o ne save. Ir dar pasvajodavau apie tai, kad visi žmonės va tokie va būtų, kaip būtų lengva ir gera pačiam tada kitus mylėti. Atsakyti tą pačią meilę, ją dalinti visiems aplinkui, tai būtų kažkas nuostabaus. Bet iš tikrųjų suvokime visi, esame padėti, kad ta pati meilė, tai yra juodas ir kruopštus darbas, sunkus darbas, kuris iš mūsų laukia kiekvieną dieną. Kalbėkime pačius paprasčiausius dalykus, per kuriuos mes rodome šį jausmą. Arba kaip mes jį naudojame kiekvieną dieną, tuose mažuose dalykuose. Atsiverskime Evangeliją pagal Joną 15:12. 15:12, Jono Evangelija. Tai yra mano įsakymas, kad mylėtume vienas kitą, kaip aš jūs pamilau. Jei kas sako, aš myliu Dievą, o savo brolio nekenčia, tas melagis. Kas nemyli savo brolio, kurį mato, kaip gali mylėti Dievą, kurio nemato. Pats įsakymas savitas tuo, kad apibrėžti pačios meilės nelabai kaip ir galime. Panašiai kaip, tarkim, mes galime apibrėžti įsakymus svetimo turto negeisk, nežudyk, nepaleistuvauk, neturėk kitų dievų, neminėk viešpaties vardo be reikalo. Turbūt ir išmokti tokį dalyką, kaip mylėti, yra ganėtinai sudėtinga. Ypač turint savo teisumą apie apskritą pasaulį. Atsiverskime Luko Evangeliją 10:25.
Štai atsistojo vienas įstatymo mokytojas ir mėgindamas jį paklausė: mokytojau, ką turiu daryti, kad paveldėčiau amžiną į gyvenimą? Jis tarė: o kas parašyta įstatyme? Kaip skaitai? Tas atsakė: mylėk viešpatį savo Dievą visą savo širdimi, visą savo sielą, visomis savo jėgomis ir visų savo protų ir savo artimą kaip save patį. Jėzus jam tarė: gerai atsakėjai, taip daryk ir gyvensi. Norėdamas pateisinti save, Anas paklausė Jėzų: o kasgi mano artimas? Jėzus atsakydamas tarė: vienas žmogus keliavo iš Jeruzalės į Jerichą ir pakliuvo į plėšikų rankas. Tie išsirengė jį, išrengė jį, sumušė ir nuėjo savo. Palikdami pusgyvį, atsitiktinai tuo pačiu keliu ėjo vienas kunigas ir pamatęs jį praėjo kitą kelio pusę. Taip pat ir Levitas pro tą vietą eidamas jį pamatė ir praėjo kitą kelio pusę. Vienas samarietis keliaudamas užtiko jį ir pasigailėjo. Priėjęs jis aprišo jo žaizdas, užpildamas aliejaus ir vyno, užkėlė ant savo gyvulį ir nugabeno į užeigą ir slaugė jį. Kitą dieną iškeliaudamas jis susėmė 2 denarus, padavė užeigę šeimininkui ir tarė: slaugyk jį. O jeigu ką išleisi viršaus, sugrįžęs atsilyginsiu. Kas iš tų 3 tau atrodo buvęs artimas patekusiam į plėšikų rankas? Jis atsakė: tas, kuris jo pasigailėja. Jėzus jam tarė: eik ir tu taip daryk. Suvokdami viešpaties pamokymą turbūt suprantame, kad rodyti meilę artimam nebūtinai reikalinga keliauti Jeruzalė Jerichas keliu. Ar nebūtinai ant kelio turi būti sumuštas, išrengtas plėšikų gulintis nelaimėlis? Jei jis nesumuštas ar neišrengtas, arba jei tai girtas benamis, ne kaip kvepiantis, kuris nuvirtęs autobusų stotelėje, kaip mes mėgstamės pasakyti, jau seniai pasirinkę savo apsisprendimą. Ar tada mums tai įsisekimas nebegalioja? Ir kokia to meilė, kuri yra teisinga? Perskaityti Mato Evangelijoje 25 skyrius 30 eilutė. Mato 25, 35. Nes aš buvau išalkęs ir jūs mane pavalgydinote. Buvau ištroškęs ir mane pagirdėte. Buvau keleivės ir mane priėmėte. Buvau nuogas ir mane aprengėte. Buvau ligonis ir mane aplankėte. Buvau kalinys ir atėjote pas mane. Tada teisėjai klaus: viešpatie, kadagi matėme tave alkaną ir pavalgydinome, ištroškusi ir pagirdėme? Kadagi numatėme tave keliaujantį ir priėmė, ar nuogą aprengėme? Ir jis atsakys jiems: iš tiesų sakau jums, kiek kartų tai padarėt vienam iš tų mažiausių mano brolių, man padarėt. Tikrai žodžio mintis nėra pabundinti mumise begalinį gėrį kažkokį tai. Ar globalizuoti visą tai aplinkui, kad dabar mes eitume maitinti visus vargšus, ligonius, slaugyti ar daryti kitus darbus, kuriuos mes darytume daugiau gal iš savęs, nei iš viešpaties. Jėzus taip pat šioje žemėje nesiekė pamaitinti visų belkstančių ar pagydyti visų ligonių. Tikrai aš ne prieš tokius tarnavimus, turbūt kuo daugiau šiame žemėje bado, mažiau tokio bado ir skurdo, tuo yra geriau. Žodžio mintis išvelgti meilės išrašką tuose paprasčiausiuose dalykuose, kad būtų jinai teisinga, net ir mums atrodyti mažiausiuose smulkmenuose, kad mes auktume jos pažinime. Nes turbūt mums niekas negali tiksliai paaiškinti, ką mums reikia daryti, kad mumise gimtų meilė. Turbūt mums reikia suvokti, kad tikroji meilė pasireiškia tada, kada mažiausiai to mums norisi. Tarkim, susitikimas su pastoviai kirėjančiu kaimynu, su kuriuo neatsiveikintis nesinori, arba mes to nenorim, net neketinam to daryti. Ar pastoviai per dantį traukiantis kolega darbe, prie kurios akivaizdoje tu tiesiog verdi. Ar stovint automobilių spūstyje, numelė kabutėse tiesiog prabunda, besivelkantiems šalimais automobiliams, vairuotojams,
vis paskui prabunda visam miestui, kelininkams, valdžiai ir visam kitam dalykui. Mes tada galime pripažinti, kad meilės mes tikrai tada nejaučiam. Klystame visi, kurie galvojam, kad tai niekis. Galima truputį ir paburnoti, paburbuliuoti, apkalbėti. Tai atrodo tokie paprasti dalykai. Vos nereikšmingi, lyg nepastebimi. Nieko tokio, tai tokios lyg pikžolės. Nedidukės pikžolės, o vaisius vis tiek užaugs ir taip. Todėl raginu tiek save, tiek jūs atkreipti į tai dėmesį, nes nuo to ir prasideda meilė. Čia panašiai kaip iš vienų iš radikaliųjų pažiūrų organizacijų, tokių judėjimų yra. Turbūt esate girdėję apie vadinamusius patriotus, kitaip liaudėje vadinamais dar skustagalviais, neonaciais, skinheadais, kurie labai vertina begalinę meilę tėviniai, jo šaknims, papročiams, vienybei, buvisiems didvyriams įvairiems ir taip toliau. Turi toks jaunimas labai ir gražius lozungus, širdį verančias dainas. Populistinė vienybė, jie tokie vieningi atrodo, tokie, nu, kaip už akmeninės sienos stovintys atrodo. Tik pastebėjau vieną dalyką, aš pats kažkada, kaip sakant, fašistavau tame ir pastebėjau, kad tas pats jaunimas, kaip ir visiškai be jokios sąžinės graužuties, keikėsi rusiškai. Ir kaip čia jų ta pati vienybė pasireiškia daugiau prie butelio kažkur tai, kontrabandinio degtinės, negu iš tikrųjų. Ir ta begalinė meilė tėviniai pasireiškia kartais tuo kabutėse, kad jie mėta provažiuojančias mašinos langus, šiukšlės, tuos pačius butelius. Ir taip traktuodami, kad tai yra antrailis dalykas, tai yra nereikšminga, nes nu va, tai yra mažaverčiai dalykai, tai yra niekniekis. O va ten, kur yra dideli reikalai, ten, kur yra tėvinė, aš jau ten aulus, aš ten pasitempęs, aš jau ten spindžiu kaip pinigėlis, va tiesiog tikras patriotas. Su tą patinimą šį palyginimą norėjau pasakyti, jog viešpačiui taip pat nėra antrailių dalykų. Kaipgi tada ir mes galime išskirti, ką galima mylėti daugiau, ko galima mažėti mažiau, o ko iš vis nemylėti, kas iš vis nevertas tos meilės. Perskaitykime, atsiprašau, Mato Evangelija 5 skyrių 43 eilutę. Mato 5:43. Jūs girdėjote, jog buvo pasakyta, mylėk savo artimą ir nekesk savo priešo. O aš jums sakau, mylėkite savo priešus, laiminkite jūs keikiančius, darykite gerą tiems, kurie nekenčia jūsų. Ir melskite su savo skriaudėjus ir persekiotojus, kad būtumėte vaikai savo tėvo, kuris danguje. Jis juk leidžia savo saulėje tikėti, blogiems ir geriems. Siunčia lietų ant teisiųjų ir neteisiųjų. Jei mylite tuos, kurie jūs myli, kokį atlygite turite? Argi taip nesielgia ir muitininkai? Tokia meilė, kabutėse egzistuoja, apie kurią kalbėjo apaštalas, viešpats kalbėjo per Evangeliją Matui. Tokia meilė, kabutėse egzistuoja pasaulyje. Jei tu man, tai ir aš tau. Tai galima pavadinti daugiau dar investiciją ateitį, viešųjų santykių kažkokia politika, diplomatiniai ryšiai, bet visa tai ne meilė. Teisinga meilė pasireiškia tuo, kad jei tu tikrai myli, dovanoji meilę savo kitiems, tai yra tiesiog kaip auka. Iš esmės tai pradeda kainuoti tau. Tai yra, tau kainuoja tai. Ir mums tai kainuoja tokius dalykus kaip laiką, dėmesį, pagarbą, kartais ir pinigus, kantrybę, kitaip sakant, tuos pačius mūsų nervus. Sunkiausia turbūt mums yra aukoti savo tokius dalykus kaip išdidumą,
garbę, kažkokią padėtį visuomenėje. Bet tokios aukos mums mylėti neišeina paprasčiausiai. Jono Evangelija 15 skyrius 13 eilutė sako štai ką. Niekas neturi didesnės meilės, kaip tas, kuris savo gyvybę už draugus atiduoda. Aš pamačiau tą tokį paradoksą. Ir savyje išvilgiau, kad pagalvojus, nu taip, drįšiu būtų labai gal stiprus toksai pasakymas, kad pagalvojus už brolį gal ir išeitų numirti, nebūtų sunku, jei tokia kaina šioje žemėje. Juk taip vyko ir senaisiais laikais sovietų, kada vyko persiekėjimai, kai brolis už brolių mainais prašėsi būti sušaudomas. Dėl to, kad pas brolį 6 vaikai ir panašiai, panašios situacijos. Bet pažvelkime į mūsų gyvenimą dabar. Bet tokiuose paprastuose dalykuose, kaip nusižeminimas, kaip atsiprašymas, bendravimas, išklausymas, paguoda, supratimas, visa tai, kas liečia žmogaus orumo, tampa mumyse nepajudinami. Kaip ir pradžioje minėjau, va to tokiais atvejais man norisi, kad mane va taip mylėtų, kaip kalbėjom apie meilę. Bet ne veltui įsakymas duotas mylėk savo artimą kaip save patį. Kitaip sakant, elkis su visais taip, kaip su tavim, kad nori, kad elgtųsi. Nepaisant, ar tai dideli dalykai, ar mažutėliai. Ir dar kartą reiktų papriešti, kad niekas nesako, kad tikslas tokio įsakymo, apie kurį aš dabar kalbėjau, kad norint parodyti artimui meilę, mums reiktų su broliais ar seserimis va dabar imti keistis savo automobiliais, drabužiais, nes broli, sesė, aš tave labai myliu, aš va turiu geresnį automobilį, tu prastesnę, imkim, pasikeiskim. Tai kalbama ne apie tai. Mums yra daug paprastesnio blogio, tos paprastesnės nuodėmės, su kuria mes turime kovoti. Ir pažvelkime į tai iš įsakymą neliečiant tų materialinių dalykų. Romiečiams laiškė 13 skyrius, 7 eilutė, kalba apie tai. Atiduokite visiems, ką privalote, ką mokestį, ką muitą, kam baimę, kam pagarbą. Nebūkite, kad ką nors skolingai išskyrus meilę vienas kitam, nes kas myli, tas vykdo įsakymą. Ir taip pat pirmas Timotiejaus laiškas, 5 skyrius 1 eilutė, kalba apie tą pačią meilę, kurią aš kalbu. Senesnio žmogaus aš tai nebark, bet ragink kaip tėvą. O jaunesniosios kaip brolius, vyresnio amžiaus moteris kaip motinas, o jaunesnės kaip seseris, laikydamis visiškos skaistumo. Mylėjai, raginu tikrai pažvelgti į savo širdis kiekvienam iš mūsų. Ten, kur mes jau labai tvirtai stovime ir žinome, kad jau ten viskas labai su mumis gerai. Pavyzdys iš mano gyvenimo. Toks labai pamokantis. Žodžiu, kaip aš anksčiau, senais laikais buvo 7 metai atgal, vaikščiau savo keliais, nepažįstamas viešpaties, savo darbo kolektyve, kolega atkreipė į mane dėmesį. Ir pasakė, kad apie netinkamą mano grubų, stačiokišką bendravimą su aplinkiniais žmonėmis ir su kitais kolegomis. Bet mano sakymas maždaug buvo toks, lengvai pasakius, klausyk, aš jau toks esu. Jie visi supranta mane, tokį priėmą. Aš už tai tą dalyką kompensuoju, jiems padėdamas, stovėdamas petis petin savo tarnyboje. Nu tiesiog savo, kaip sienas stoviu už juos ir saugau vos ne taip.
visus už manęs pasislėpusius. Jis žino, kad ir kaip ten bebūtų, ar aš ten pakeliu balsą, ar ten leptilnu kokią nesąmonę, aš tikrai nieko blogo nenoriu. Taigi, tegu jie priima mane tokį, koks aš esu. Tegu žino, kad aš, jie visi ir taip žino, kad aš tai darau su meilė. Nu taip diskusija mūsų ir nutrūko. Bet įvyko netikėtas dalykas. Labai netikėtas tuo, kad mane netyčia nufilmavo kitas kolega, norėdamas įamžinti visai kitus įvykius. Ir visi grinai atsitiktinai nufilmavo mane iš, kaip aš bendravau su aplinkiniais žmonėmis. Ir žinot, man aš pasibaisėjau savimi. Aš negalėjau patikėti, kad filmuotoje medžiagoje arogantiškai ir nemokšiškai grubiai besielgiantis žmogus esu aš. Mėlėjai, labai sunku mums matyti save iš šonų. Tai beveik neįmanoma. Bet laiškė Hebrajams, kaip yra parašyta, 2:4, todėl turime būti labai dėmesingi tam, ką girdėjome, kad nepraplauktume pro šalį. Todėl Viešpats ir duoda minkštą širdį pamatyti save iš to šono, vienokiais ar kitokiais būdais. Todėl mums reikia Viešpaties meilės, teisingos meilės, tikros, neveidmainiškos. Aš turiu omeny tai, kad mes neapsigautumėme ją painiodami taip pat su kažkokiu gerumu ar kažkokia harmonija, skleidimu, kurios metu mes privalome myluotis, bučiuotis, žiūrėti pro pirštus į nuodėmę ir taip toliau. Mes matome, kaip elgiasi Viešpas. Mato Evangelija 16:21. Nuo tada Jėzus pradėjo aiškinti savo mokiniams, kad jis turys eiti į Jeruzalę ir daug iškentėti nuo vyresniųjų aukštųjų kunigų ar rašto žinovų, būti nužudytas ir trečią dieną prisikelti. Tada Petras pasivadinęs į šalį ėmė drausti. Jokiu būdu. Viešpatė, tau neturi taip atsitikti, bet jis atsisukęs pasakė Petrui. Eik šalin, Šėtone, tu man papiktinimas, nes mastai ne apie tai, kas Dievo, o kas žmonių. Taip pačiai mato Evangelija 21:12. Įėjęs į Dievo šventyklą, Jėzus išvarė visus parduodančius ir perkančius šventykloje. Išvartė pinigų keitėjų stalus bei karvelių pardavėjų suolus. Tai taip pat buvo meilė. Ta pati meilė teisinga, tik tai kad kategoriška. Tai buvo ta pati Viešpaties meilė. Atsiverskime 1 Jono 3:18. Mano vaikeliai, nemylėkime žodžių ar liežuvių, bet darbų ir tiesa. Atkreipkime dėmesį į tai, kaip mes vienas kitą gražiai vadiname broliais, seserimis. Tai yra tikrai be galo gražu ir puošia mūsų bendravimą. Bet juk tai irgi neformalumas, ar ne taip? Juk nėra taip, kad yra nuspręsta, kad po vandens krikšto vienas kitą priimtina vadinti broliu ir seserimi. Mums reikia pajusti už šių žodžių stovinčią atsakomybę, pareigą. Kad mums nebūtų taikomi įvairūs bjaurūs posakiai apie krikščionis, kurių esu girdėjęs tikrai. Bet mes turime būti tikri, kad tai tikrai ne apie mus. Kad mums tai netaikoma, mes nuo to laisvi. Tame mes klusnus, mes mylime vienas kitą, mes esame tikri broliai ir seserys. Jėzui Kristui. Ir pabaigai norėčiau pabrėžti dar vieną dalyką, kad meilės mes apeiti nebegalime. Nustumti į antrą planą, vos ne tai, meilė tai nėra mano tarnavimas. Aš kitur uolus, o ne meilėje. Man mylėti neišeina, sunkiai gaunasi, bet va kitur, va,
aš tai va jau toks didelis jau. Pirmas laiškas korintiečiams 13 skyrius nuo pirmos eilutės ir toliau. Jeigu aš kalbu žmonių ir angelų kalbomis, bet neturiu meilės, esu kaip skambantis varis ir žvangantis simbolai. Ir jei turiu pranašavimo dovaną ir suprantu visas paslaptis, turiu visą pažinimą, jei turiu visą tikėjimą, kad galiu kalnus perkelti, tačiau neturiu meilės, aš esu niekas. Ir jei išdalinu vargšant pamaitinti visą, ką turiu, ir jeigu atiduodu savo kūną sudeginti, bet neturiu meilės, man nėra iš jo jokios naudos. Kaip baisu pagalvojus, broliai ir seserys, likti savo tiesoje, puikuoti savimi, prisidengdamas viešpaties vardu, nesiekiant meilės, nebandant pamilti, taip kaip jis pamilo mus. Nors kaip ir seniau, kaip ir anksčiau sakiau, išmokti mylėti mūsų niekas negali. Priversti niekas negali. Čia kiekvienas mokomės iš viešpaties, skaitydami jo žodį, sekdami jo keliu. Ir užbaigdamas šį žodį, kurį viešpas išliejo man išsakyti savo tautai, noriu kartu pasiguosti kartu su jumis. Iš pirmo Jono laiško, 5 skyriaus 1 eilutės. Ir toliau. Kiekvienas, kas tiki, jog Jėzus Kristus yra pateptasis, yra gimęs iš Dievo. Ir kiekvienas, kuris myli gimdytoją, myli ir iš jo gimusį. Iš to pažįstame, myli Dievo vaikus, kad mylime Dievą ir laikomės jo įsakymų. Nes tai yra Dievo meilė, jo įsakymus vykdyti, o jo įsakymai nėra sunkus. Todėl pakilkime ir pasimelskime, manyje.